Good morning, Vietnam! Sveiki gyvi žydrųjų ekranų gerbėjai ir nežydrųjų. Žiema, žiemužė. Visur balta, sninga, drebia sniega. Jau šiandien ryte nuvarė, dabar jau apsispakaino biškį. Dabar jau minus 5. Link atvedžio traukė. Tai va, kviečiu dar vieną dieną su manim, va. Patraukiu kurtkę, sėskit ir važiuojam. Skrynas mano priekinis labai užsinešęs, valytuvus nenusidaužiau, apšalo. Tai blogai valo. Nusustosiu, nusitrankysiu. Vakar visą dieną žvirkeliais maliausi, kur mašinų iš priekį nėra, vienas sniegai minus 15, tai buvo švarus, va, veidržiai langai, dabar va, prašom, vėl viskas užbubita, iki kelią išlindau. Planas, chuliganas, pasikraunam prie Raguvos, įsikrauno Nykščiuose ir varom į tą sandėlį, kur pirmą kartą slydau, tada minsim, kur čia minsim, įsikrausim už Utenos ant prie Rokiškio ir minsim į Obelių tą sandėlį, kur smagumai vyko, tik dabar užsivažiuosi turbūt tais sneginais, o išvažinėsim vėl žoliuką pasikrausiu, minsiu į Tauragę, tai trepsėsiu per Zarasus. Va toks planas, bet ne šiandien. Šiandien man bilė pasiektų Obelius, o planas B, nu, tai jau geriausia nuvažiuoti į sandėlį, jeigu spėsiu, kažkas tokio kėba. Tai va, nes čia praneša atlydžius visokius, viską, tai geriau prie minusą į tokias vietas važiuoti, bent jau man. Tai va, nejaučiu, bet į šitą sandėlį dabar čia prie Raguvos, kur važiuojam, tai kaip ir susiskambinau su kolegom, išsiaiškinau, tai čia nuotykių neturėtų didelių būt, apsisukimas didelis, viskas ok, o į tą, kai nuvažiuosim sandėlį, tai jau dėsimės grandinės, nes nuo to kalniuko be šansų atbulam pasileisti ir pakilt vėl priekabą į dešinę pusę nustumus, tikrai nematysiu. Tai va, reikės jau ten pasikausėsim ir varysim, o į Obelių sandėlį jau rytoj pagal situaciją. Iki sandėlio, manau, tušės tikrai nuvažiuosim, o kartu galėsim pralėti nuvažiuosim, o į išvažiuotą jau ten, kaip matėt, praeitam video, ten didelių tokių iššūkių kaip ir nėra. Tokis pas planas, tikiuosi supratot. Varom dabar iki miško ir pažiūrėsim, kaip ten su sniegais reikalai. Ką, einam dar vieną lifehacką padarysim. Kolega, kad sakau, žiūrovus. Tomas pasakė, kad ant nebūtų šūdo ant lango, reikia susipurkšti skysčių tokio specialiu. Kur aš jį turiu? Gal šitas? Pasižiūrėt. Jo. Tipo variklių valiklis, tai čia kažkoks heavy duty. Einu, supurkščiu, nudaužysiu, gal pamačias. Nu va, dar ledus biškį nudaužiau. Tokie ir marmūzė savo neprisivaryt. Nu va, jeigu biški nubėga, turėtų būti geriau matytis. Keliuku. Dar
navigacija. Pasistatyti tą būtent keliuką. Važiuom, 700 metrų į kairę. Visai čia turėtų gerai būti kol kas, kol nėra čilimo. Jo, esu šituo keliu važiavęs, keurai ir paskui grįžęs. Čia kas Nevėžys, turbūt teka. Tai jis toks įdomus. Turbūt čia Nevėžys. Tai reikės krūtam grįžti, kad nes aš čia daug kas važiuoju, gal nesupliūsiu. Tai čia man nereikia. Tas va, palei tą pučią turėtų kažkur būti, dar toliau, toliau navigacija būtų, štai 100 metrų. Čia va, kiek minus 5, jau toks įdomus, įdomus kelias daras. Nieko nėra, išvažiuo turėtų irgi kaip ir normaliai būt, bet čia nebrauktas šitas keliukas, sniego nemažai, nu ir kad dėsimės grandinės, jeigu jau bus labai kažkas. Vėl veidom čia išsipurvins. Ką darysi? Šiaip kaip ir kasinės akrovusi, išvažinėjau iš miško, per naktį irgi taip nemažai prisnygo. Pipiec, medžiai va, ties va čia, pusę lampo buvo suvirti. Berželiai, eglutės. Vieną tai iš jūsų ir teko rankom nupurtyti ir prikelt, kad pralys galėčiau. Irgi toks sniegas purus, krautas, įkalnės sustojau. Nelabai įdomiai buvo. Čia ne kažką, šitas tupykas. Kažkieno važiuoti, silengvykė. Va, matau kažkokį sandėlį. Turbūt čia ir bus. Man reikia malkykę susirinkti. Taip. O, blembo, kaip giliai grevi. Šūdės. Apsisukimas, tai kaip matau, tai čia klondaika. Lūtus, nu ten malkas tas pasimt. Rastu įdramaną. Čia dabar sultis geriau. Kapeikas duot ar kaip. Iškiai pasižiūrėsim. Geriau jaučia. Kaip čia geriau daryti šitam apsisukime. Let's see how you doing the pressure. Oh, yeah, I've been
wanted this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on a jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Yeah. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. Okay. Bandom. Svarbu tą kanalą į dešinę, kad manis nepatemtų. Čia, kaip suprantu, visi taip turėtų suktis. Važiuoji čia. Blendo su tą vieną grandinę, tai be vargo galiu pasakyti, nei buksuoja nieko. Nematau, kur priekabą dabar durtų. Kur ten tas tarpas? Iš jų čia nugrybavau. Ne ten, kur reikia. Priekį. Va, ir užsikas su blemba. Va, nieko, išjudėsiu. Jau matau, kad bus gerai. Ta grandinė viena va net ir nesisuka, jinai gal mane kiek prilaiko tiek. Dar į kalniuką. Jo, iš jos jaučiu man čia naudos kaip iš... Užsiminam. Nu, nieko, išjudėsiu. Biškį prasiminsim. Jo, jo. Blemba. Pavaros nepas... Pasiblokuojam pilną blokiruotę, kad kabintų ir grandinę. O. Ne, jinai man čia nelabai kol kas. Atgal. Į priekį. Nu, realiai va, grandinė ką prakapsto man iki žemių. O kitas ratas... Ore. Gretimas ir viskas, ir pabučiok šiknon. Nu va, išjudėsiu, nieko. Tik vairavimas jau nulis, žinokit, nesivairuoja vapšė. Nu jo, sniego daug. Kaip pirmam atvažiavusiam, tai reik praminti viską. Jau jeigu kas po manęs važiuos, bus lengviau. Tam. Tai va. Iš dobės dar reikės medį įsitraukti. Kranas trumpas. Prie krašto stotis negali, kad nenuslyst. Nežinau, kaip čia bus. Bus sunku, man atrodo. Nu va čia. Ta pasiekti reikės. Štabeliuką, nu gal čia pasieksiu. Ten papierka irgi. Kės kažkaip bandyti skersuotis. Nu vien žodžiu. Šikna. Bet bandom ką daryti, nieko ne. Kita pasirinkimo nėra. Tai kažkaip bandyti išsivežti. Ir tikėtis nenuslysti į grabę.
ponai ir ponios, damos, džentelmenai, bandom išvažiuoti. Išsitiesint pavyko. Pajudėjom. Karočia, ką krovaus, taip pats nelabai supratau. Ledo gabalų prišalę pačioj vandenį medieną. Varom tada iki pagrindinio kelio, iki aikštelės. Ten stosiu. Prisiryšiu. Tikiuosi, iki ten neiščiuošti ledo gabalai. Iki pagrindinio kelio, kol dabildėsiu. Kažkur čia man priekaba labai metė, kai į priekį važiavau. Atsiprašau visų kartais už garso kokybę. Čia su tuo mikrofonu žaidžiu. Bandai. O, va čia va. Labai smarkiai užmetė, matot. Va, į tą dešinę pusę. Nežinau, čia gal koks pasvirimas yra ar ką, nes jau labai timtelio, kai važiavau. Aha, čia toks pasvirimas. Pusny nesimato. Ir gerai čia mane patraukė. Viso, tą pravažiavau. Čia turėtume įsikapstyti laimingai, galvoju. Kažką grandinės lyg ir liečia, lyg ir neliečia, nesuprasi. Šiaip dedu grandinės ant tos, va, antros ašies, nes pažiūrėjau ir va, kai nuo kalno slydau, jeigu ten iki galo pat pažiūrėjot, kur jau pagreidinta, tai matos, kad visi ratai užtraukti, užstabdyti, bet Volvo į pati galinę šis vis tiek sukasi, tai ten nėra tų energoakumuliatorių, nors jis sublokuota viską, nors bendrai ant laisvų buvo, tai kiek mačiau pasisuko tie ratai, tai, nu šiaip, mano filosofija, kad dėtis ant tos vidurinės ašies, jinai prakapsta ir tada sekantis ratai dar geriau į ją kabinasi. Čia grinai mano tokia teorija, kaip yra iš tikrųjų, nežinau. Užsikrovau, kad būtų ant ašies. O, nes čia kitaip tai išvažiuoti be šansų. Tokiu metų laiku, dar kai prasidės atlydyšė, ledas prasidės, tai iš vis bus pizdėts. Nepabijokim šito žodžio. Op, čia jau nuvalyta. Nu va, realiai gal galėčiau čia va, kur jau platu stot. Prisiryš, gal taip reikia ir daryti čia kažu švaru. Nusimsiu. Cepūra. Ir viso, ir prisiryšim. Taip reičiu reikia ir daryti, čia jau išjudėsiu. Op, kur čia stoti, čia va geriau. Čia platu, tai va, stoj, einam, nusimsim grandinę, prisiryšim. Pažiūrėt, kur tas gūzas. Gal da biški reikia į priekį pavažiuoti. Va, kur... Ko tas rankinis neatsileidžiu po velnių? Paspaudi kniopkę vis tiek. O, va ten, va tas susėgymas tokiu kampu, kokiu reikia, nei per aukštai, nei per žemai. Einam. Pasižiūrėsim, reik šitas pirštinės imt pradžiuvo, va. Čia ale neperšlampamas. O, kurmi, čia valiečia. Aha, nušlifavo virš. Nebedėsiu, dėsiu dabar tik ant šitos. Negerai. Palinkęs vos sparnas ir liečia. Va. Tinkščiškas šiuo šakas. Jo, negerai čia dėti, va. Čia, kai vartas jinai ant tų lingių žemyn aukštyn ir kliūdo. Taip, žūrom katūrom, čia, o, atkabinau,
Opa. Nu va. Vienos užteko. Pavažiuom į priekį. Jo, prisimazgau ir judam. Jo, dabar dėsiu ant šitos, kad sparnų nelaužyt. Šia va, pakapoja. Nu, biški gavno, ką padarysi. Tiltas, kažiu, nesugrius. Būt gal ženklas pastatytas. Žolai kažiu tokie didelė ar kažiu nežolai čia. Taip kažkokie seni tokie medžiai ar ažuolai, gal ir ažuolai. Oi, lapų nėra, nepasakysi. Tai va, ką šokai pagrindinį kelią ir minu janykščius įsikrausiu. Ir tada varysim vėl su lenciūgai sportuot. Likite įsijungę šią programą, neperjunkit kanalą. Karočia, nemes kelią dėl to kelią vadinas, bet jau mečiau. Važiuoti sunkiai net matos, kur vietom, kur kelias, kur riba. Vasarą gal čia šitas žvirkelis ir ok, bet dabar čia taip iššokau. Navigation primečiau vienur kitur, ble, nebus buvę man aplink greičiau. Oi, tai Mariau. Susigalvoji nesąmonių, čia kelias dar užpustytas. Bet kažkino važiuotas su lengvykė, pramuštas jau pusnis. Su ona pusė pramušinėjo. Čia žiūri nelabai, kam įdomus tas kelias. Jo, blecha mūka. Ten va man į tą kaimą. Reikės papult. Anoj pusėj, bet taip žiūriu, va navigacija rodo. Mišką nedavažiavus į kairę. O ta gyvenvietė, tai gal ir prasimūšiu. Šiaip kelias neišbaladotas šia nieko, viskas ok. Da, sakyčiau, šiam eina važiuoti dar labai gerai. Kuo arčiau kaimas, tuo pusnis gilesnis. Eina napik. Bet jau čia gyvenvietė kaip ir žmonių yra, tai gal bus probraukta. Ten vienoj vietoj jau net įgalau stosiu, blembo, per pačius laukus grinai iki pusnis bilė kokios nupustytos, nestumdyta. Čia yra gyvų žmonių, judesys vyksta, tai gal ūkininkai prastumdys biškį kelią. Tai va. Kokią situaciją matot? Vakar čia po pietų vėjas stiprus pakyla, -10 ir užpūstė viską. Dabar jau -4 belykė iš to džiaugsmo. Rytoj iš vis link pliuso. Ką šitą pervažą? Ką čia jinai? Siaurukas turbūt. Jo, siaurukas čia buvo. Blemba. Nu jo. Čia va jau kelias brauktas šiandien matosi. Karočio, prisigalvoju nesąmonių. Būčiau savo ramiai nuvažiavęs pagrindiniais keliais žvirkeliais, tai ne, ble. Kiek čia lygia? Kilometras iki kažkokio posūkio. Taip pat važiuoju, o čia iš vis pusnis kokios buvo, bet net nematau, žinokit, realiai kur kelio riba.
Taip viskas balta. Akis neraibuliuoja, net nesupranta. Blemba, kas per žiemą šitą, tai aš niekaip neparišu. Praeitais metais tai grandinės dėjaus vieną kartą, ten tokių, kad per pustis muštis gal irgi tik vieną kartą mušiausi, pramušinėjau, bet daugiau kaip normaliai viskas buvo. Buvo, aišku, to plikledžio dieną, dar kažką, bet va, tokių, kad pastoji su grandinėm, dar kažką vargtai, nu blecha, nebuvo, tikrai. Nu va, kaimą privažiavau, liko iki vietos 15 kilų. Jau čia kaimas normalus, tai jau ir keliai turėtų būti pravalyti. Jo. Dava, galim pagrindinę pavažiuoti kažkur ašo. Jo. Mano šalutinis, ten pagrindinis, jau liktai net ir nubertas matas. O, kaip super. Iš ten. Nu, kalniuko nieko, čia varom. Jo, liuks. Nu ką, įsimečiau, išvažinėjau iš teritorijų. Vėl nemes kelią, dėl tą kelią padariau ir mečiau. Ir mečiau kelią. Bet nieko, žiūriu, čia nustumkite. Vietom pas nes da. Taip, matas, kad buvo biškai prasivažinėti reikia, bet... O, nepristabdė. Užtraukė rankinį. Tai va. Nu, važiuojam, žiūrėsim. Nu va, kiek važiuoju pro Uteną, link Utenošę. Tai ką aš galiu pasakyti, tai visi keliai šalutiniai atrodo va nubraukti, nuvalyti, paberta, šalygatvėje viskas atstumdyta, tai tikiuosi ir iki sandėlio, tai bus. Aišku, grandinės būtinai dėsiu, nes atsiprašau, nes be jų taip pat taip neapsisūksiu, tai šiaip daugiausia tai sakau, va, nervai ima ne dėl to, kad ar įvažiuosiu, išvažiuosiu, bet kaip su to apsisukimu bus. Te va, toks lengvas, lengva rakšti subiniai. Nu va, ką, talgiai lysim į šoną ir bandysim dėtis. Cepas. Vsio, ratai pakausyti. Taip toliau. Bandysim šturmuoti tada šitas kalnus, porą lengvykių pravažiavo, gal po darbų žmonės namo vieną matau, į man reikalingą pusę numynė. Tai va, bandom judėt. Šiaip kartais va klausot, kodėl grandinių nesidėjai, kodėl taip panaip. Nu blemba, žinokit, mažai to malonumo druskant galvos kratytis į taip toliau, taip sportuot, žinokit, nėra itin malonu. Jeigu yra galimybė išvengti, bandai vengti. Nu, čia važiuoju, matas kelius valytas, brauktas. Tai labai gerai. O, čia pusnis buvo neblogas ant kalno. Čia va tavo ilgo įkalnė, man atrodo. Dar viena miške buvo. Matau. Iš poratų sniegų svaro. Grandinės gražiai išlega lyg ir. Lyg ir nieko neliečia. Aš da net blokiruočiu nesusijungęs tarp tiltinių. Neišjungęs tų antiprasilidimų visų saugos sistemų. O, dabar išjungiau, turėtų būti žymiai geriau. Duosim koks ar naisim. Jo, praeitą kart geriau buvo, tai nežinau, čia ir man grandinės be padės. Jaunimas. Tai išlipsim, naisim biškį pasižvalgyti, kaip situacija tam apsisukime. Nu, žinokit, dabar sniego daugiau, negu praeitą kartą, kai buvom su jumis. Tikrai, tikrai daugiau. Dar tada kažkokių turėjau minčių bandyti pavažiuoti, apsidairyti, gal kur ką rasiu.
Dabar tai sunkiai įmanomas variantas. O va, jau matau priekį sandėliuką. Taip, reikia iš karto apsižiūrėti, ką dedamės. Taip. Beržas. Lapuotis. Lapuočio tara. Čia popierka gal. O čia va tara. Spyglio. Nes ten va pakalniai dabar pasiimsim. O čia yra lapuočio tara. Malkas. Jo, reikia iš karto apsidaryti, nes čia pirmyn atgal neprisistumdysi, kaip vėl nežino, kas čia. Malkos. Čia va mano likutis. Čia malkos. Tai va, važiuom apsisukimą, pasižiūrėsim, gal bus prastumdytas. Apeisim, bus matyt. Nu jo, chebrytė, biški neramu. Tikiuosi bus plačiai atstumdytas tas nusileidimas, kad į pusnį nereikėtų priekabas grūst. A, tik ne čia, va, man atrodo, čia. A, taip pat taip reikia užsivažiuoti į viršų. A, lik ir poplačiai atvaryta. Lyg ir poplačiai. Galėjo biškį plačiau, bet nu ir kaip ir. Nu, vos ne iš vietos gal. Oho. Oi, nu savo. Net ir į priekį nepavažiuoju. Taip, pasiblokuom pilną blokiruotę. Kažkas užkliuvo biškį. Nu jo, vėl cirkai, be pinigų. Ten biškių iškliuvo priekaba. Gal man jie čia įgrūst nuo kalno pavyktų. Atsikabinčiau, apsisukčiau, prisikabinčiau ir viskas. Bandom. Ką, kas belieka, biški atgal. Biški į priekį. O, da čiuožiam. Nu, kažkas ne to. Jo, per daug sniego, neapsisuksiu, blecha muha. Oi. Taip, ką daryt, hebrytė? Gal ten biškį reik su šiupeliu padirbėti? Kas belieka daugiau, a? Nu jo, blecha muha, lygioj vietoj. Taip, į priekį. Trečia pavara ir... Sakau, tas va grandinės kaip ir prakapsto, kaip ir jau eitų, bet... Bet va, kitos padangos lysta. Nu, gal išvinguosiu pabiškį. Jeigu grandinių nesuplėšysiu, nu nakui. Einam dar vieną senų miško vėžistų priomą padarysim, pasikelsim kraną, pasikabinsim, žiūrėsim, kaip seksim. Kiek daug sniego, va, kiek prikapščiau, blemba. Grandinės iškapsta ir viskas.
Nu, dar pasi padarysim, kad įsitiesint. Iš vis įdomu, kas ten daras. Anoj pusėj. Ten pasileisiu. Iš to purvino neišjudėsiu. Tai vienintelis variantas dabar čiūju. Bandyti ten va priekabą įstumt. Atsikabint. Čia įstumt, apsisukt, prisikabint ir tada suktis. Kitaip tai nelabai ką įsivaizduoju čia padaryt. Būtų galima. Dar slidu velniškai. Kas čia dar? Op, kažkoks grumstas reikia patraukčiųjų, kad man nesimaišytų. Bandom darbuotis. Lygioj vietai reikalai hebrytė, ne? Ką, bandom laimę, ne? Galim važiuoti tik tai tiesiai įsitiesint. Ir paskui, kad ir šią, iš tikrųjų, aš ją galiu ten žemyn nustumt, atsikabint. Čia apsisūksiu. Ir ten prisikabinsiu. Jo, gal taip reikia daryti. Siek aš čia su tuščios. Tai yra be priekabas, vis tiek aš čia apsisūksiu. Trečia. Biškį prilaikyt nuo kalno. O, iš karto einu. Aišku, nesivairuoja nieko, bet... Va. Užlipau. Nu ką.
ką, komanda. Bando judėti, ne? Iš šionai. Be jokių prakasų. Paėmiau. Blemba, nelabai aš turiu laiko daug. Reik dabar greitai kapsytis iki kelio. Kažką kaip ir liečia biški. Grandinės. Pagal langą reikia užsidaryti. Neprisirišau rastų, tikiuosi, nenudauži šaką žemę. Nelabai fainiai būtų. Jeigu taip nutiktų. Blemba, kaip chrenovai sukrauti, ar čia medis lydus, nes nu, sukrauti tikrai nelygiai, labai iškaišiuti tie galai, paimi dar labiau, kai repliam dar labiau šio žinėje. Kol susikali, eina peklant, kiek aš šį laiką pragaišau, tai nidai bog. Žiauriai daug laiko pragaišau. Nesąmonė kažkokia, žinokit, gavos. Nu jo, čia va kiek purau sniego dar. Važiuoju dabar grinai per purų sniego. Nu, čia be grandinių būtų amba karamba. Man. Susikimas gaidiškas. Visiškai. Na, iš paratų sniega gerai varo. Grandinės. Tai va, kaip apsisukinėjai, matot? Kraną apsukė, pasitveri priekabą, užspaudžia ašį ir eini į priekį. Tos viengubos grandinės, nu jo, aišku, jo geriau nei nieko. Su jom žymiai geriau, bet jos prakapsto, va, jeigu būtų, tarkim, kietas, privažinėtas sniegas, tai turbūt eitų iš karto, va, važiuotum ir nuvažiuotum, bet kada toks purus, jos iškapsto, kiti ratai stovi ant sniego, ir viskas, ir vėl kapstaisi. Tokia atveju dvigubos, bet čia Lietuvoje tokia sunkios, kol tu jas uždėsi. Nu, nežinau, nėra Lietuvoje turbūt tokių sąlygų, kad reiktų dėti dvigubos grandinės. Gal kokiose Alpėse? Kalnuose rimtuose. O, čia įkalnė. Da tokį kiaulės nugarą. Nu, užlypsim nieko, aišku. Tik tai nesinori, kad sutasytų į šonus. Kaip tai mintis nutrūko. Alpėse, va, kokiuose, ar taip kalnuose, kas dirba. Nu, ten jau be dvigų buvo, be visų ratų pakausti turbūt sunkiai. Ten su priekabu važiuoja, tai viską pasikausti, užkyli, pasikrauni, nusileidi, nusiemi. Jeigu su priekaba. Lemba čia gazą užsisvajojęs atleidu. Aha, da nepakilsiu, o tai bus prikolas. Aha, pridūso mašiną tik tai. Čia man užsiskalbėjęs šaibus leidžiau pačiai jungiot. Ta prasme, ant R raidės važiuoja, ne ant P. Tai čia jinai man sugalvojo perjungi net šaibus. O čia dar viena įkalnė. Čia per tą sniegą. Nėra labai malonu. Nu, praeitą kartą žymiai lengviau šio lipau. O, be grandinių jau turbūt sėdėčiau. Eina namas. Toks jau žuk, prašokinėja ir eina, prašokinėja ir eina. Blem, kaip čia, kiek čia to sniego daug. Jo, žiauriai daug sniego. Dar kažkur vieną įkalnę turi būti. Daug dievi dabar kažką iš priekio, jeigu šitą kalniuką sutikčiau, tai nežinau, kaip paskui iš vietos pajudėt, paimt. Reiktų.
nebedaug turėtų būti iki išvažiavimo. Buksuoju. Nu va, čia šita įkalnė. Toks sniegas čia purus. Gerai, biškai pavažiuosiu rasteliai, susivaikščiu, susės, suveršiu, bus saugiau vežti. Anglių. Opa. Vieną persvertėm. Antra. Nu va, man atrodo, viso. Čia viršūnė va jau. Jo, liktai viršūnė. Važiuojam iki pagrindinio kelio, stosiu nusimt linciugų. Jo, va, pagrindinis kelias, hebra. Stojam kažkur. Čia praeitą kartą kažkur stotelę buvau plačiu tokį radį stovų, bet dabar gal nelypsiu ant to paraus sniego. Paskui, kad nereikėtų subuoti, buksuoti taip toliau. O, išvažiuom iki ženklo. Ten jau normaliai atvalyta. O, reikia apeit apsižiūrėti, ar pagalių nepamečiau. Čia va stot ne po medžiais, kad ir žus eitų permest. Nu va. Einam, apsižiūrėsim, kai ir ko nepametėm. Lyg ir nieks neįslydo. Labai chujovai buvo krautis, neįslydo. Na, vienas sparnas atsisukė senoj pusėj, reik priveržti. Nuo tų sniegų. Čia neiššiožė. Nu viskas, ką einam, nusiemam cepas, diržus, popierius ir tepam slides. Nieko nenudraskė. Nenudraskė, lyg ir viskas ok. Va. Nu ką, viso. Pajudom, grandinės padėtos, viskas sudėta, prisirišta. Turiu 1:27 vairavimo. Kažiu per tiek spėsiu, turėčiau spėti. Galvoju. Dar reik maršrutą pasižiūrėti. Lemba, o kiek sniego pridrėpto šitam krašte. Stovim. Toli. Nu, dažniausia. Žiogi, blemba, nu. Eik tu namas. Laukiu. Paskui. Nors šia Utenoj vairuotojai tokie jo, nėra labai skubėtojai. Tai gal ir gerai, kad praleido. Tai va. Ką reik maršrutą biškį pasižiūrėti. Kaip čia geriau važiuoti man iki kelionės tikslą susidėlioti. Kaip čia arčiau greičiau, blembu to laiko va, neplaukai vairavimo. Nu ką. Viso, spėjau įsikraut, liko 3 minutės bendro ir sustojau. Išvažiavau už fabriką ir sustojau vienu žodžiu, iki rytojaus. Kilsim anksti, galėsim kartu nuvaryti ralio trasą, iki sandėlio, apsisuk, pasikrauti ir Grand Voyage'as bus į Tauragę. Atsiprašau, žiaulys įmą, pavargau. Tai va, vėl rytoj pasivažinėsiu, nemažai. Sniego daug nenuvalyta, normaliai dar jis nesusigulėjęs. Čia naktį mačiau minusą dar praneša. Ten tą sandėlį, kai nuvarysim, tai jau čia irgi bus reikalai, nes esu beveik 100% tikras, kad ten nebus net prabrauktų, tai reikės ir pusnis pramušinėti taip toliau. Vėl nusimato grandinių dieną įtariu. Na, eigoj pamatysim, kaip kas. Ką čia?
mažai vilčių turiu, kad patį sandėlį ten apsisukimas bus nuvalytas. Labai labai abejoju. Tai va, hebra. Ką? Diena sunki buvo šita. Prisisportavau, sniegynai, nesąmonės visokios vajai. Nu, patys matyt, ką čia pasakosiu. Kvietė irgi tas reisas, kur nefilmavau, irgi toks su iššūkiais šiokiais tokiais. Vienu žodžiu. Jėgas ima, einu ilsėtis, dar gal komentarus atsakysiu praeito videko. Kelis ir susitiksim tada kitoj serijoj. Nepamirškit paprenumeruot, palaikint, pasidalint, paremt kontribį. Būčiau už tai labai dėkingas. Tai va. Ačiū, hebra, ir iki sekančio. Čiau.